Laimonas Šiupšinskas iš Lietuvos sveikatos mokslo universiteto sporto instituto. Ir šiandieną esame pirmame turbūt testavime, kuris yra skirtas Lietuvos moterų krepšinio lygos, aukščiausio lygo krepšininkėms. Tai yra dalis projekto, kurį mes pradėjome praeitais metais kartu su Lietuvos moterų krepšinio lyga, Lietuvos vyrų krepšinio lyga, Lietuvos krepšinio federacija, kartu su Kauno klinikom ir Lietuvos sveikatos mokslo universitetu, sukurdami sportininkų lygų ir traumų registrą. Taigi nuo šio sezono visos Lietuvos moterų krepšinio lygos komandos pradeda visų savo sportininkų traumų, lygų registraciją internetinėje erdvėje. Ir taip pat esame suplanavę atlikti prieš sezoninį ir po sezoninį krepšininkių testavimą, nustatant traumų riziką, silpnasias griaučių raumenų sistemos vietas ir turbūt džiaugiamės tuo, kad būtent Lietuvos moterų krepšinio lyga yra pirmoji lyga, kuri išreiškia didelį norą, entuziazmą ir džiaugiamės mes galėdami padėti bent šiek tiek prisidėti prie krepšininkių apsaugomo nuo traumų ir kiek įmanoma geresnio jų pasirodymo sezone. Manome, kad iš to naudą turėtų turėti pirmiausia žaidėjos, turbūt asmeniškai žinodamos savo silpnasias, stipresias savo kūno pusės. Taip pat tai bus puikiai priemonė fizinio rengimo treneriams ir treneriams įdiegiant žodžiu patobulinimus į fizinio rengimo procesą ir turbūt treneriams, kurie sužino šiek tiek daugiau apie savo žaidėjas, galbūt daugiau iš medicininės arba iš kitos pusės. Tai iš kitos pusės mes kaip medikai taip pat tikimės tuos testavimo duomenis išanalizavę pateikti labai aiškius, konkrečius pasiūlymus, ką reiktų tobulinti, galbūt treniruočių procese, fizinio rengimo procese. Ir galutinis tikslas yra vis dėlto, kiek įmanoma mažesnis traumų dažnis ir kiek įmanoma sveikesnė sportininkė. Tai yra pakankamai nauji metodai sporto medicinoje ir tokie tyrimai panašus yra daromi Jungtinėse Amerikos valstijose, NBA kai kurios komandos taip pat naudoja tokius metodus prieš sezoniniam testavimui. Tai manom, kad šiai dienai turim pakankamai greitus, kokybiškus vertinimo metodus ir tikrai esam koja kojom su tuo, kas vyksta pasaulyje, būtent krepšinio srityje. Apibendrinant testavimo duomenis, turbūt galima pasakyti, kad tikrai turėsime ką pasakyti žaidėjams, treneriams ir tikrai turėsim ką pasiūlyti, kaip tobulinti žaidėjų formą, kad jos kiek įmanoma būtų labiau apsaugotos nuo traumų, kad jų žaidimas ir kokybė, ir fizinė būklė būtų kiek įmanoma geresnė ir optimalesnė. Artimiausiu metu bus pateiktos aiškios, tikslios rekomendacijos, ką kiekviena žaidėja turėtų atlikti individualiai galbūt arba su fizinio rengimo treneriu, tam, kad vėlgi išvengti tų pačių traumų, ligų ir sklandžiai ir efektingai baigti sezoną.